Oskaras Vaildas ir jo romanas Doriano Grėjaus portretas. Oskaras Vaildas – vienas žymiausių ir skandalingiausių karalienės Viktorijos laikų dramaturgas. Jis gimė 1854 m. rudenį Dubline. Jo tėvai abudu buvo meniški žmonės. Tėvas domėjosi tautosaka bei archeologija, o motina kūrė ir pasirašinėjo slapyvardžiu Speransa. Matyt, pomėgį kūrybai Oskaras Vaildas paveldėjo iš savo motinos. Romanas Doriano Grėjaus portretas, apie kurį šiandieną ir kalbėsime, buvo paskelbtas 1890 metais. Dauguma kritikavo kūrinį, laikė jį amoraliu. Pavadinimas turi dvigubą prasmę. Tai ir stebuklingas portretas, atspindintis besikeičiančio jauno Doriano tamsėje pusę, ir pats Dorianas, kurio paveikslas kuriamas romane. Pagrindinis kūrinio temos apima išvaizdos ir realybės, meno ir tikrovės, reputacijos ir charakterio, malonumų ir dorybės ryšius. Pratarmėje Oskaras Vaildas pateikia skaitytojams svarbiausius XIX amžiaus estetikos principus ir savo požiūrį į menininko ir tikrovės santykį. Jis mano, kad menininkas turėtų kurti meną ne dėl šlovės, o tiesiog norėdamas parodyti grožį. Kita vertus, skaitytojai ir kritikai turėtų tik grožėtis kūriniu, o ne jį analizuoti ir vertinti. Romano Doriano Grėjaus portretas pratarmėje rašoma, kad nėra moralių ar amoralių knygų. Knygos esti gerai arba blogai parašytas. Pakalbėkime apie romano siužetą. Romano pradžioje Lordas Henris lankosi pas savo draugą dailininką Bazilį, kuris piešia Doriano Grėjaus jauno, gražaus, perspektyvaus vaikino paveikslą. Henris žavisi paveikslu ir pačiu Dorianu, tačiau Baziliui atrodo, kad jis per daug savo jausmų įdėjo ir portretą ir neklauso Henrio patarimų, atsisako eksponuoti portretą parodose. Henris susipažįsta su Dorianu, stebi pozuojantį jaunuolį ir kalba jam apie gyvenimo prasmę. Lordas Henris įkalba jaunuolį džiaugtis ir naudotis savo jaunystę. Tos kalbos labai paveikia jaunąjį Dorianą. Dorianas išsako norą. Pamatęs baigtą portretą, Dorianas pasako, kad norėtų, jog portretas sentų vietoj jo. Tuo tarpu Henris aplanko Doriano dėdę ir sužino Doriano tėvų meilės istoriją. Lankydamasis vargingo Londono rajone, Dorianas įsimyli ten viename teatre vaidinančią jauną aktorę Sibylę Vein. Mergina net nežino tikrojo vaikino vardo, vadina jį pasakų princu. Dorianas pasikviečia net draugus Bazilį ir Henrį stebėti spektaklio. Tačiau tą vakarą Sibylė vaidina labai blogai. Draugai palieka teatrą, o Dorianas nuėjęs į užkulisius priekaištauja merginai. Ši teisinasi, kad dabar, kai ji yra mylima, supranta, kad nebegali apsimetinėti, nes spektaklyje meilė netikra. Tačiau Dorianas mylėjo būtent tą, kiekvieną vakarą vis į kitą personažą įsikūnijančią Sibylę. Ir dabar merginą atstumė. Dorianui išėjus, Sibylė nusižudo. Tuo tarpu Dorianas, grįžęs namo, pamato pirmuosius pasikeitimus portrete. Iš kažkur atsiradusi žiaurumo raukšlė. Vaikinas nusprendžia paslėpti paveikslą, kad niekas jo nematytų. Po Sibylės mirties Dorianas gauna iš Henrio knygą, kuri vaikinui padaro didelę įtaką. Kitus 18-20 metų Dorianas ir gyvena, vadovaudamasis tas knygas. Jis elgiasi skandalingai, amoraliai, tačiau ne visi tiki šiais pasakojimais,
nes išorėje Dorianas vis dar toks pat švelnus ir atrodo nekaltai. Prieš išvykdamas iš miesto Dorianą aplanko Bazilis. Jis taip pat negali patikėti sklindančiomis kalbomis apie Dorianą. Bazilis prašo pasakyti, ar tai tiesa, ir prašo parodyti jo kažkada nutapytą portretą, nes netiki Doriano žodžiais, kad šis juo atsikratęs. Pamatęs portretą, Bazilis suvokia, kad Doriano nuodėmės turėjo būti siaubingos, jei paveikslas taip pasikeitė. Pykčio apimtas Dorianas nužudo Bazilį. Dorianas susisiekia su savo draugu Alanu Kempelu ir įkalba šį padėti atsikratyti Bazilio kūnu. Po šio įvykio Dorianas važiuoja iš vieną opiumo salonų, kur jį atpažįsta Džeimsas Veinas. Dorianui pavyksta išvengti keršto. Po savaitės Dorianas pastebi, kad Džeimsas Veinas jį seka. Dar po 3 dienų Dorianas dalyvauja medžioklėje, per kurį yra nušaunamas vienas iš varovų. Kaip paaiškėja, tai atsitiktinai Dorianas sekęs ir žuvęs Džeimsas Veinas. Po šio įvykio Dorianas nusprendžia pasikeisti. Jis netgi atsisako Hetės, naujos mylimosios, nes nori apsaugoti jos nekaltybę ir apsaugoti ją nuo žmonių apkalbų. Dorianas nusprendžia sunaikinti paveikslą. Jis užlipa į viršų, į slaptą kambarį ir duria į paveikslą. Siaubingai riksmą, kurį išgirsta ir tarnai, lydi garsus smūgis. Tarnai įėję į kambarį, pamato paveikslą ir seno žmogaus kūną, kad tai Dorianas, jie atpažįsta tik iš žiedų. Aptarę siužetą galime pažiūrėti ir į veikėjų ryšius. Pagrindinis kūrinio veikėjas Dorianas Grėjus, kurio paveikslą ir charakterio keitimasi matome visame romane. Glaudžiausiai Dorianas Grėjus ko gero susijęs su Lordu Henriu, kurio patarimais vadovaujasi nuo pat romano pradžios. Kiti draugai nuo Doriano tik nukenčia. Štai Alanas Kembalas yra priverstas nusižudyti, nes po Doriano šantažo jis turi sunaikinti Bazilio kūną. Pats artimiausias buvęs draugas jaunystėje Bazilis žūsta nuo Doriano rankos. Bazilis žavėjosi Dorianu, tačiau iš pastarojo tokio atsako nesulaukė. Bazilis ir Lordas Henris yra draugai, tačiau jie yra labai skirtingi. Kažkada Dorianas Grėjus susipažinęs su Lordu Henriu labai pasikeitė. O pats Oskaras Vaildas yra sakęs, kad šitie 3 pagrindiniai veikėjai tai yra tarytum jis pats. Lordas Henris tai toks žmogus, kokį jį įsivaizduoja aplinkiniai, Bazilis tai toks, koks jis yra iš tikrųjų, o Dorianu Grėjumi jis norėtų būti. Dar vienas ryšys, artimas ryšys, su Sibile Vein. Dorianas Grėjus kažkada mylėjo šią merginą, tačiau ta meilė buvo ko gero skirta ne pačiai Sibiliai, tačiau jos vaidinamiems personažams. Na ir už Sibilės mirtį atkeršėjo jos brolis Džeimsas Veinas. Romane mes galime sutikti ir tam tikrus simbolius. Pirmiausia, tai yra portretas. Visi Doriano Grėjaus padaryti blogi darbai atsispindi portrete. Portretas parodo besikeičiantį Dorianą ir jo vidinį nuosmukį. Ne veltui pačioje pabaigoje net pats Dorianas šlykštisi portretu. Teatras. Teatras padeda užmiršti ir gyventi netikrame pasaulyje. Teatras simbolizuoja tai, kad veikėjai vaidina ir remiliame gyvenime. Mes dažnai užsidedame kaukes, kai norime prie ko nors pritapti arba kam nors įtikti. Visame romane ryškus ir gėlių motyvas. Jo simbolizuoja trumpalaikį grožį, kuris greitai praeina.